Išaušo 21 amžius. Mes jau laukėme 20 amžiaus pabaigoje. Galvoje buvo piešiamos glostančias sielą prognozijas. Ir štai sulaukėme, nusivylėme. Ir net pamiršome, ko iš jo tikėjomės ir kodėl taip manėme. O tikėjomės mes plėtros, meno tobulėjimo, moralės ugdymo, amatų vystymo, mūsų civilizacijos vienybės, tobulėjimo. Bet visi lūkesčiai žlugo. Ne vienas iš punktų nebuvo įgyvendintas. Ką mes iš tikrųjų veikiame 21 amžiuje? Ko tik neišgirsi ir neperskaitysi per dieną. Kokių tik nesąmonių šiuolaikinė švietimo ministerija įskiepijo į savo pavaldinius. Įtvirtinti save ir pakilti virš kažko. Kartais gal ir naudinga. Tik kaip tai buvo daroma anksčiau. Statant šedevrus savo rankomis. Kas ką nors geresnio sukuria, tas labiausiai turi teisę vaikščioti pakėlęs nosį. O kaip šiandien tvirtina save ir pakyla vienas virš kito? Kas geriau parašys kvailystę internete? O didesniems žygdarbiams, kaip ir laiko jau nebeužtenka. Taigi, atėjo laikas palyginti, kaip 21 amžiaus visuomenėm įtvirtina save su tuo, kaip tai darėm tolimais laikais. O galbūt ir ne visai tolimais. Aukso amžiaus megapoliai. Antra serija. Taigi, kaipgi mūsų protėviai save realizuodavo? Pakanka pakeliauti po Petro miestą. Iš viso Petroje yra daugiau nei 800 lankytinų vietų. Šventyklos ir kriptos, taip vadinamos romėniškos kolonados ir 3000 vietų amfiteatras, taip pat didikų rūmai, pirtys ir kanalai, ir visa tai iškalta iš akmens. Petros teritorijoje veikia archeologijos muziejus, kuriame pristatomos nabatėjų skulptūros ir buities reikmenys. Ankstyvą rytą ir saulėlydžio metu, kai saulės spinduliai apšviečia raudoną smiltainį, uolos įnoringai mirga purpuriniais, rausvais ir oranžiniais atspalviais. 1845 metais anglikonų kunigas Bargonas suteikė Petrai poetišką slapyvardį, viename iš savo eilėraščių apibūdindamas jį kaip raudonos rožės spalvos miestų, beveik tokiu pačiu senu kaip pats laikas. Tiek daug nepaprastų vietų ir iš ko jos padarytos. Iš taip vadinamųjų uolienų, kurios iš ko padarytos? Iš monolitinio akmens. Taigi, amatininkai praeityje save realizuodavo, droždami akmenis. Tik tai kaip akmuo atsiranda. Ir kaip jau buvo kalbėta, bet kurį medį galima paversti į akmenį. Tik tam turėtų būti sukurtos dirbtinės sąlygos ir reikėtų aukštų temperatūrų. Ir viskas, po kelių dienų iš medienos gauname fosilijas. Taigi, iš tikrųjų akmens drožybą, kaip ir galima būtų vadinti taip pat ir drožybą iš medžio. Pasak oficialių šaltinių, išsekę keliautojai drąsiai ištvėrę atšiaurias Arabijos dykumos sąlygas, Petroje rado viską, ko jiems reikėjo – maisto, būsto ir vandens. Nabatiečiai išmoko statyti sudėtingas hidraulinės konstrukcijas, kurios surinkdavo vandenį iš visų šaltinių 25 km spinduliu. Ir gaminti rezervuarus, kuriuose kaupdavosi lietaus vanduo. Jie taip pat statė nuostabius neįtikėtinus akvedukus. Statė užtvankas, didžiulius rezervuarus. Ir vanduo buvo naudingas, skirtingai nei šiuolaikinis vanduo iš čiaupo. Na, pavyzdžiui, Rusijos imperijoje bei sąjungoje buvo statomos kolonėlės iš gyvų šaltinių, kur kiekvienas galėjo atsigerti sveiko vandens. Na, o šiandien išsivysčiusiame 21 amžiuje šie siurbliai yra uždaryti,
o jie pardavinėja šį vandenį. Ir tas pats nežinia koks. Čia kalbėtume apie Rusiją, tokias kolonėlės apmokestino ir iš jų pasimti vandens galima tik su kortelėmis. Na, pas mus jau senokai tokių kolonėlių nebeliko. Na, o ten kažkur Rusynė jas naikina arba apmokestina. Juk vanduo neturi būti nemokamas, argi ne? Juk taip buvo nuspręsta kovoti su nekontroliuojamais vartotojais. Na, bet tai liečia, taip sakant, tik tai paprastus žmogelius. Водоканал решил бороться с бесконтрольными потребителями. Подробности в материале Ольги Тимохиной. Баба Галя ходит по воду почти как в банк, с ведром и кредиткой. С 1 февраля единственная колонка в поселке стала платной. Живительная влага отпускается при помощи... Вода здесь вкуснее и чище, чем дома, говорят жители, а кроме того, бесплатная. Некоторые бутылями с водой загружают в багажники недешевые. Так называемого ключа электронного доступа. Пенсионерке приходится осваивать коммунальное новшество, ведь воду из колодца у дома пить нельзя. Почище и бесплатно. С такими неучтенными потерями решил бороться Краснодарский водоканал. Первый шаг уже сделан. Taip pat pabrėžiama, kad kaimyninės gentys tikėjo, kad nabatėjai vandenį išgauna iš akmens, pasitelkdami magiją. Na taip, juk magija visada buvo vadinama tai, kas nepaaiškinama, tai, ko nesugebėdavo paaiškinti. Na, kai nėra žinių, tuomet yra magija. Tačiau, kaip uolos į žemę siurbia vandenį į savo viršūnės visame pasaulyje, ne tik Petroje. Apie tai galite pamatyti filme apie krioklius, į kurį rasite nuorodą aprašyme, po vaizdo įrašų. Kad ir ką istorikai berašytų, kas su kuo kariavo ir kaip bandė užgrobti Petrą, tačiau prieš 200 metų sklandė legendos apie artimųjų rytų Eldoradą, pasiklydusi tarp neįveikiamų kalnų ir jo neapsakomus turtus. Žmonėje už Petros atradimą skolinga šveicarų orientalistui Burkhardui. 1812 metais jis pirmasis nusileido Sik tarpekliu ir atrado paslaptingą miestą iškaltą iš raudonojo smiltainio. Petros miestas turi daug labirintų ir daugelio tyrinėtojų nuomonė, žinoma, jo dalis tesudaro 15%. O kas ten žino, gal ir mažiau. 2016 metais, tai yra visai neseniai, iš vadinamųjų palydovų buvo atrasta didesnė nei olimpinis baseinas žmogaus sukurta platforma. Kai kuriuose vietose išlikę tokie subtilūs medžio akmens raižiniai, kokius galime pamatyti Indijoje. Kasinėjimų metu, kaip įprasta, jie ieško puodų, bet rado daug keramikos, be to plonos, beveik kaip kiaušinio lukštas. Dar sudėtingiau yra šiuolaikinė keramikinių plytelių pramonė. Pamenu, peržiūrint mečetės plyteles mums buvo pateikti pavyzdžiai, kaip žmogus miške gali išdegti plyteles stogui arba sienoms. Tačiau pateikti miško meistrų pavyzdžiai su visa pagarba jiems gali pasitarnauti tik žeminiai nuo nulio arba kokiam tvartui. Ir tikrai jau niekas neleis tokių plytelių naudoti nei per patranko šūvį, tokių nuostabių objektų kaip senovės mečetės statybai ar Petros miestui. Petrą iš visų pusių supa aukšti skardžiai. Ir iki šiol ten patekti galima buvo tik per siaurą kilometro ilgio tarpą, taip vadinamojo smiltainio masėje. Šį tarpeklį užfiksavo Stevenas Spielbergas filme Indiana Jonesas ir paskutinis kryžiaus žygis. Keliautojai perėję taku tarp rudų uolų iš prieblandos išvys vadinamąją El Kaznech šventyklą kapą, grakščiomis kolonomis įspūdingiausią Petros paminklą iškaltą iš milžiniško monolito. Kolonų aukštis yra 42 metrai. Ant mauzoliejaus fasado matyti kulkų pėdsakai. Kaip įprasta, šiame paminkle yra kultūrų bruožų, kurie tarpusavyje neturi nieko bendro. Mano nuomonė, tai yra pagrindinė šiuolaikinių mokslo tyrinėtojų labiau linkusių į pastarojo amžiaus literatūrą klaida, nors pati antikinė architektūra jiems rodo, kad skirtingų kultūrų kaip tokių anksčiau nebuvo. Šiuolaikinių religinių sampratų, tokių kaip valstybės, tais laikais greičiausiai iš viso nebuvo.
Nebuvo sienų, o tik paprasti geografiniai pavadinimai. Ir taip, šiuolaikinis mąstymas ima ginčytis, kas kokį stilių iš kieno pasiskolino. Tiesą sakant, taip nutinka ir kitoje aplinkoje, pavyzdžiui, draudžiamoje kalbotyroje. Iš tam tikrų šaltinių akivaizdu, kad anglų ir rusų kalbos yra skirtingi tos pačios kalbos, baltųjų kalbos dialektai. Bet ir toliau vyksta įprasti mūsų išsivystymo lygiui ginčai, kas ką iš ko pasiskolino. Deja, tai yra tai, ką dauguma šiais laikais tesugeba. Na, bet mes juk ne dauguma. Na ir mes mokame tobulėti, ką mes ir toliau darysime. Na, o šiandien tiek, greitai bus tęsinys, dėkui už jūsų dėmesį ir paramą, iki greito.